Penktadienio naktį stiprės anticiklonas. Debesys pamažu plonės, pasirodys vis daugiau giedro dangaus plotų. Pirmoje nakties pusėje dar truputį pasnigs pietiniuose rajonuose. Pragiedrėjus temperatūra sparčiai kris. Penktadienį orus lems anticiklonas, diena bus nepastoviai debesuota, daugiau pragiedrulių turėtų būti rytinėje šalies dalyje, kritulių nenumatoma. Artimiausią naktį Alytuje ir Kaune temperatūra kris iki 11, Vilniuje 12, Klaipėdoje 9 laipsnių šalčio. Penktadienio dieną Alytuje ir Klaipėdoje bus 8, Kaune 9, Vilniuje 10 laipsnių šalčio.